Pokelį akimirkų čia Marijampolėje antrasis rungtynių kėlinys. Sūduvos komandoje keitimas. Karolis Kvedukas pasirodo ant žolės ir tai yra šio futbolininko sugrįžimas po ilgos pertraukos į Sūduvos komandos sudėtį. Keičia jis puolėją Audrių Broką. Na ir pirmasis šių rungtynių kėlinys mums suteikė tokių, netgi sakyčiau, triprasmiškų emocijų. Pradžioje lyg ir džiaugiamės po to, kai kamuolį į vartus pasiuntė Petras Basičius ir mūsiškiai įsiveržė į priekį 1-0. Vėliau rezultatą išlygino Zoranas Baldovaljevas 1-1. Na ir geltona kortelė baudos aikštelėje užsidirbo Pavelas Davidovas, komandos vartininkas. Tada 11 metrų baudinį tiksliai realizavo Dejanas Blaževskis. 1-2 dėja po pirmojo kėlinio Turnovo komanda iš Makedonijos priekyje rungtynėse, kurias galime pavadinti paprastai. Tai yra Europos lyga, tai yra pirmasis kvalifikacinio etapo mūšis. Ir tą mūšį kol kas dėja po 45 minučių kovos lietuviai pralaimi. Audriaus Broko pasitraukimas iš starto sudėties, užleidžiant vietą Karoliui Kvedukui. Ko galėtų įnešti Algimantai į Sūduvos žaidimą? Nu, reikia stebėti. Stebėti, ką jis įneš, kadangi buvo tikrai didelį pertrauką. Jis rungtynėse seniai dalyvavo, treniravosi, dirbo. Nu, kitus išeities nėra. Jie pagal mane tai stiprinama esą tą, kad dviem reiškiasi saugais vidurių žaidžia. Nes nėra kur trauktis. Rezultatas nesuduvus naudai, nepalankus. Tai viena išeitis tik atakuot viskas, ieškoti galimybių. Persvert rezultatą. Sūduvos komanda šiandieną pirmauja kabutėse ir pagal geltonas kortelę 17 minutę. Valentinas Baranovskis susidirbo pirmąją. Na, vėliau tą statistiką, galima sakyti, išlygino Mitrovas, Turnovo komandos futbolininkas, susidirbęs 42 minutę lygi tokią pačią nuobaudą gavęs, na, o 45 minutę jau minėtasis vartininkas Pavelas Davidovas baudos aikštelėje nubaustas geltona kortele, po to ir 11 metrų baudinys, po to ir antrasis įvartis kritęs į Sūduvos komandos vartus. Na, o čia Nerijus Valskis ir nieko pavojingesnio sukurti nepavyko, bet kampinį iškovoti dabar gaunasi ir, jeigu neklystu, jau šeštasis kampinis prie Turnovo vartų. Nu, šeštasis kampinis, tačiau pavojingų momentų pakolkas sūtumą nesukūrė tokių 100% kaip kad, reiškia, viskas. Buvo atakų daug, kūrė, bet... Nu, ar čia galėjo būti pavojinga? O, momentas irgi geras, labai įsauda turėjo. Darius įsauda, puiki proga jam pasižymėti. Krimta dabar baudos aikštelėje. Kas, Nerijus Valskis? Nerijus Valskis. Kartu su juo ten ir vienas makedonas. Du kariai kritė mūšio baudos aikštelėje. Nu, jau gydytojai pasileido, viskas. Šiokios tokios rungtynės ir tarp jo gydytojų, ar ne, kas greičiau. Ir dabar ties pagal mane, tai makedonai stengsis, kuo daugiau vilkint tokį, vis dėlto pietiečiai, jie moka šitą daryti ir kritinėti bereikalingai. Tai čia nuo teisėjo viskas priklausys, kaip jis pavestų liaužėjo šitą rungtynės. Bet reikia tikytis, kad Sūduva vis tiek atras savo žaidimą. Ir vienas tikslas tik atakus, kurios gali atnešti. Dabar momentas buvo tik reikėjim, kaip sako, užbaigtas. Na, dar viena bloga naujiena mus pasiekė ir iš Pakruojo, ten 88 minutė, ten 0-3. Kruoja atsilieka nuo Minsko Dinamo komandos ir ten jau kaip ir paskutinė vakarienė, bent jau pirmajame mače, ar pavyks Kruojai atsitiesti antrajame, atsakomajame, pasižiūrėsim po savaitės ir kitos rungtynės. Viena aišku, kad pralaimėjus namuose 0-3 Minsko Dinamo komandai, Kruojai siekiant patekti į antrąjį etapą, reikės tiesiog kalnus nuversti.
Kalnai ne taip lengvai verčiami, vis reikia žaisti. Futbolas yra to žaidimas įvarčiai, visas grožis. Įmėdėmės reiškumas aukštesnis ir nepabėgsi nuo futbolas. Žiūrovams, aš priminu, kad šias rungtynės kartu su manimi jums komentuoja Algimantas Gabrys, Lietuvos futbolininkas, treneris daugiau nei 40 metų praleidęs Sūduvos komandoje, tiek kaip žaidėjas, tiek ir kaip specialistas, vairininkas, treneris, vadinkim, kaip labiau patinka, bet kuriuo atveju jum, Algimantai, Sūduva, šitas vardas, šita komanda turbūt yra mylimesnė už bet ką kitą šitam pasaulyje, ar ne? Nu, man jisai šventas vardas ir aš niekad nenorėjau, kad kitokie būtų Sūduva, bet dėlėskim žaidės ir ne tik Sūduvoj buvo ankstesniais laikais ir kas turi pinigų tas tai pavadinimai, a dabar tai reiškia Sūduva, tai vis dėl tų tradicijas išlaikius ir reikia džiaugtis, ta, kad grįžo yra Lytaus Dainava, kur mes džiaugiamės su Sūduva, tai yra šventas dalykas, tai Marijampolį daugiau negali būti. Pavelas Davidovas čia drąsiai sužaidė nepataikydamas į kamolį, netoli jo buvo ir Dejanas Blaževskis, laimė pavyksta išvengti nemalonumų ir mūsiškiai jau varžovų aikštės pusėje, čia kelia kamolį į baudos aikštelę Petras Vasičius, na, o Šablinskas sukelia šiokį tokį nerimą makedonams. Tikslumo pritrūko, kadangi seniai žaidės, nejaučia tau tokių ir kamoliukų ir viską. Bandu Sūduvą, bandu, tačiau reikėtų vis dėlto kraštus išnaudoti ir kraštais praėjimai. Tokį kylimą į baudos aikštelę yra, aukšti gynėjai ir moka žaisti galvą ir likviduoja visus Sūduvos atakas ar Radzinevičius prasėjo. Spėja dabar Tomas Radzinevičius. Kamuolys ore ir jis galiausiai grįžta į makedonų dispoziciją. Čia aktyvi marijampoliečių gynyba pasibaigianti Turnovo futbolininkų klaida. Reikia mušti. Reikia kur progas ir lygit rezultatą. Savo namuose žaidžiam, mes negalim. Pavados turėtų būti. Karolis Kvedukas pasiuntė kamuolį komandos draugui, šis skrinta ir su juo, su kamuoliu, jau stojanas Dimovskis. Na, jeigu mes prisiminsime paskutinį Sūduvos pasirodymą Europos lygoje, tai buvo praėjusiai metai, tada Sūduva pirmąjį etapą įveikė. Sūduva tą kartą pirmajame etape sulaukė Daugavos Daugavpils komandos pasipriešinimo namuose, beje buvo pralaimėta 0-1 pirmose rungtynėse, tačiau antrąjį mūšį išvykoje marijampoliečiai laimėjo 3-2 ir pateko į antrąjį etapą. Kaskui čia? Jokios abejonės, geltona kortelė. Jinai sužaidė rankų, Radzinevičių buvo jau pabėgęs ir gavo geltona kortelė, vidurių gynėjas. Pavojingas vėl momentas, gana pavojingas. Tomica Petrovas baudžiamas geltona kortelė. Na kągi, išsilygino geltonų kortelių grafa pagal šių rungtynių tendenciją, norėtų sitikėtis, kad išsilygins ir rezultatas. Nereikia bėjot, pagal mane greitai turės išlygit, nes laikas eina, nes 52 minutį. Nerijus Valskis, Sūduva žaidžia namuose, čia Sūduva palaiko, būrys Lietuvos futbolo aistruolių. Valskis prie kamulio, kamulys į baudos aikštelę ir... Kampinis. Dar vienas kampinis. Kampinis. Kampinių šau šiandieną. Reiškia, pagal viską brėsta įvartis. Reikia tikėtis, kad sustojim kris. Blogiausia, kad tie kampiniai šiandieną Algimantai nelabai naudos duoda. Jų gana galingi gynėjai. Yra galingi gynėjai ir jie likviduoja tokius aukštus kamuolius, visus laimė. Ir štai dabar puikiai žaidžia vartininkas Stojanas Dimovskis. Ranka muždamas kamuolį toliau nuo savo vartų. Puikiai reakcija. Dar kartą kamuolys į baudos aikštelę. Valskis prie kamuolio. Reikia mušti. Smūgis. Ataka tęsiasi, pavojus baigėsi. Pražanga fiksuojama vienam iš mūsų futbolininkų. Valskas turėjo ir momentėlį, ir baudos aikštelį reikia prasmoguoti, tačiau ilgai taisys jisai, kol gynėjai spėjo
likviduoti pavojų. No, Turnovo futbolininkai savo ruoštų šiandieną nevengia pabuvoti ant žolės, nevengia po kontaktų kristi kiek stipriau, negu lik ir turėtų kristi tokie gerai sudėti fiziškai pajėgus vyrai. Kaip ten bebūtų, tai yra jų žaidimo stilius ir ko gero suvokiamas stilius, esant tokia situacija, pirmaujant išvykoje 1-2 ir tokį rezultatą be jokios abejonės Makedonai labai norėtų išsivežti į Makedoniją po savaitės. Taip, jie dabar teisku toliau to daugiau puldinės, kadangi tas žaidimas yra čia, yra taktinis gudrumas. Nors kažko suduvas suaktyvino. Baranovskis pradėjo per kraštus Vėdukui. Vėdukas ten, žaidžia vienas pats, išsaugo kamulį. Baranovskis, Vėdukas. Įspūdis toks, kad vėl sulauksime keliamo kamulio baudos aikštelės link, bet jis prarastas trumpam, grumtynės. Ir dar kartą krinta. Marijampolietis. Maksimilijano Ūgė. Vėl niekur nereikia skubėti, nereikia avantiūriškų sprendimų, čia drąsus perdavimas pasibaigintis klaida. Aleksandras Kedžijevas perima kamulį. Labai tolimas smūgis, pagrasinas Aranas Baldaljevas, kad jis vis dar smūgiuos ir kad jo reikia saugotis. Primena apie save, Aranas Baldaljevas yra pirmojo Turnovo komandos įvarčio autorius šiandieną. Ir gana jie nori užvaldyti vidurį, daug žaidėjų atsitraukia, gana gudrai žaidžiai. Trim vidurių saugais ir tą pavojų lengvai likviduoja. Nu, tiesiant kalba apie tai, kaip praėjusiais metais sekėsi Sūduva Europos lygoje, antrajame etape buvo pralaimėta Serbijos Vojvodina klubui. Išvykoje pavyko sužaisti neblogai, marijampoliečiai prasivežė lygų rezultatą 1-1, kas lyg ir reiškė puikias galimybės savo žiūrovo akivaizdoje pamėginti palaužti Vojvodiną toje dviejų rungtynių serijoje, tačiau namie buvo pralaimėta 0-4 ir tą kartą, tai yra praėjusį sezoną, antrajame etape Sūduvai namų sienos bent jau antrajame etape nepadėjo. Šiandieną pirmajame etape prasidėjus antrajam kėliniui tos sienos kol kas taip pat negelbsti, dar ne vakaras. Dar liko solidi futbolo porcija šiandien ir laiko pasižymėti taip pat. Aleksandras Tenikėdžyvas. Daug tokio perdavinėjimų futbolo ir čia Nerijus Valskis krinta. Na, Makedonai be ceremonijų, viena po kito Sūduvos futbolininką verčia ir tai daro nesismulkindami. Jie gada gudrė vidurį ir subaudau, kur Valskis gali padaryti gerą kontrataką. Likvidavo viską ir ramiai sugrįžo dabar. Ką teisėjas, jis turi duoti geltoną, kadangi specialus buvo gaudimas vidurį. Na, Balkanų futbolui būdingas toks grubus, toks aštrus žaidimas ypač gynyboje. Ne, nu jie taktiškai labai žaidžia, kadangi kontrataką jie likvidavo vidurį visą, jiem geriau geltona, negu pavojus vartam būtų buvęs. Aleksandras Varijalovskis baudžiamas tą geltoną kortelę, Turnovo komandos gynėjas. Aleksandras Varijalovskis tampa jau trečiuoju makedonų futbolininku šiandieną užsidirbusi štai tokią nuobaudą. Šiose rungtynėse jau matėme 5 geltonas kortelės, iš jų 2 gavo Sūduvos futbolininkai, tai yra Valentinas Baranovskis ir tai yra Pavelas Davidovas, komandos vartininkas. Perimtas kamuolys čia. Ir labai jau netikslus perdavimas, sunku suprasti, ką čia buvo sugalvojęs Nerijus Valskis. Galbūt bandė kamuolį per save persimesti ir pabėgti į priekį. Man atrodo, jis norėjo sužaisti su Radzinevičium sienelę, bet tas kamuolys buvo prie kojus, ne taip prilipęs. Tik stumė, o ne žaidės. Pasikuoja prarado, bet vėl atsikovojo užribės. Tomas Radzinevičius, primenam dar kartą, šiandien jis oficialiai sugrįžo į Sūduvos komandos sudėtį, tai yra pirmosios rungtynės po pertraukos, po tų ilgų klajonių svietur. Tomui Radzinevičius Sūduvos sudėtyje, grįžo namo. Grįžo namo, sūnus paklydėlis, tai turėjo
Kažuoskis. Na, pavojus yra, ten ne čia. Šablinskas buvo ten su kamuoliu, na, čia aštuntasis kampinis. Jo, kampiniais mes laimim. Tačiau momentais taip, yra sunku įmušti tokius, mes tiesiog keliam kamuolį, neskersuojam, nepraėjimai krašte, kur mums trūksta, viskas. Nebus įvarčių, jeigu nebus praėjimų. Prašuvimų. A dabar viskas pakilima, aukšti gynėjai ir likviduoja visą pavojų lengvai. Dar vienas kampinis čia ir nedaug trūko. Radžis į vartininką pataikų kampinį. Na, pasiseka dabar jau makedonams. Stojanas Dimovskis tiesiog atsidūrė ten, kur reikėjo. Dabar Stojanas Dimovskis nelabai gali atsikelti. Taip, jisai laiką dabar palaikys, pabagulys, atsikvėps. Palauks, kol atbėgs medikai. Na, medikai šiandieną irgi vaidina labai svarbų vaidmenį makedonų teatre. Turi galvoje, iš peties. Ir galvoje, kad jie kol atbėga, kol nubėga, tol dar viena kita minutė iš žaidimo iškrenta. Nu, teisėjas turėtų matydžiau sekt tą neduot, nes, kaip sakiau, kuo toliau bus tuo labiau, jie ir makedonai tą Vilgins laiką, jiems svarbia, 2-1 pirmauja. Na, Stojanas Dimovskis, kaip ir buvo galima tikėtis, netrukus atsigavęs, kuo puikiausiai galės tęsti šias rungtynes, nors atrodė, kad medikams teks konien rankų jį išnešti. Na, toks paradoksalus niuansas čia, grubiau žaidžia makedonai, bet skausmo suriestais veidais, jie taip pat kur kas dažniau būna. Mauka jie, ką turi, tai atrodo turi. Vyrai fiziškai pajėgus, bet skausmui nepatvarus. Ne. Radzinevičius. Atsitrenkė kamuolys į varžovą, tęsiasi į Sūduvos ataką. Čia klaidina Petras Basičius oponentą. Marius Šoblinskas. Kvedukas. Ir... Nes suprato vienas kito Valskis ir Kvedukas. Valskis su kamuoliu Kvedukui atgal. Kvedukas į kraštą Šoblinskui. Ir čia įdomus, toks įdomus sprendimas Petras Basičius. Ką ir minėjau, jie mes darom pakeilimus. Nu, pakeilimai nelaimim, nei vieną ataką nesibaigė, kad pavojus vardam, o mes vėl stengiamės, ar reiškia, sikeist reikia. O keitimas tai yra praėjimas kraštais. Na, toks įspūdis sudarė, kad pritruko kantrybės tiesiog tame epizode Basičiui. Nu, tai reikia biskį gudrumų, atsidengtų pro nugarą. Yra įvairius kombinacija, tai jie turi kampe vienas gynėjas, tai jūs dviesi apžaist gali. O kada pritrūks, nu, tai paprasčiausias pakeilimą, keliam balionus. Noriu priminti, kad Turnovo komanda varžovas iš Makedonijos šiandieną Sūduvos kelyje atstovauja mažam Makedonijos miesteliui. Turnovo miestelyje gyvena vos 500 žmonių, tai yra miniatiūrinis miestukas net ir Makedonijos mastais. Turnovo futbolo klubas aukščiausioje Makedonijos lygoje rungtyniauja nuo 2008 metų. Tai yra progresuojanti ekipa, kuri praėjusiais metais buvo arti čempionų titulo aukščiausioje Makedonijos lygoje. Čia pavojingas epizodas ir... Priekyje Dejanas Blaževskis krinta jis. Laimiai pavyksta išvengti čia nemalonumų mūsiškiams. Galima leistis į kontrataką. Reikia leistis į kontrataką. Radzinevičius. Stabdo kamuolį, jis baudos aikštelėje. Radzinevičius. Keliamas kamuolys čia. Smūgis į vartus. Ir štai toks epizodas. Valskio smūgis. Epizodas, kurios maigalėje ir vėl Darius Valskis. Antram kelinį vienas iš pavojingiausių. Atakų viena iš pavojingiausių, kur turėjo baigtis įvarčių. Ir be abejo, čia bravo Tomui Radzinevičiui, kuris viską vienas, ko puikiausiai nuveikė tena ir viską padarė, kad Darius Valskis sulauktų štai tokio šanso smūgiuoti į vartus. Mum reikia įvarčių. Įvaukis į vartus! Ai. Ir vėl momentas gražus, nu... Nu, gražiais momentais, kaip sakant, rungtynių nelaimėsi. Jo, nelaimėsi, reikia įmušti įvartį. Kampinės irgi nelaimėsi, 10 kampinių šiandieną. Ne, trys momentėliai, kurie reikia jau nubausti. Šlygiai trys. 10 kartas galbūt nemeluoja. Ne. Ir nepataiko. Į kamuolį... Kažkas iš fantazijos. Suprantu, bet tai toks nepatogus kamuolys ateina į smūgiuot. Pristabdyk kamuoliuką, nusileis, prasmūgiuok tiksliai, nestipriai. Petras Basičius siekia savo antrojo įvarčio šiandieną, jis yra vienintelio įvarčio autorius. Na, bet tas pastarasis mėginimas, kaip ir Algimantai pastebėjot, jau ko gero iš labai sudėtingos knygos, kurią ne kiekvienas perskaitytų. Jo.
Maksimilijono Ūgė. Gražinamas kamuolys į aikštelę, Nerijus Valski. Valskis. Valskis krašte. Nu. Ir čia smūgis į vartus ir Stojanas Dymovskis reaguoja. Fantastiškai šį ištraukė. Fantastiškai. Stojanas Dymovskis dabar jau atliko maksimaliai vartininko pareigas čia ir pademonstravo savo reakciją. Gelbsti jis Turnovo vartus. Gelbėjau šį kartą, jau darybai. Nu, man atrodo, dabar jau ne. 11-asis Sūduvos kampinis šį vakarą. 65-oji minutė. Turnovo komanda priekyje 1-2. Sūduvai reikia įvarčio. Ir kol kas jokių didelių grėsmių tais kampiniais sukurti nepavyksta. Jo, tarytum žiūrėšti vartai kažko. Vis nedaug trūksta. Tai vartininkas tai nepataikom. Tai meistriškų morį. Irgi, bet yra atsiliepėtas. Nors atakuoja su Duva, tačiau rezultatas ne jų naudai. Rezultatas 1-2. Rungtynės vyksta Marijampolės RV stadione. Rungtynių kaina yra Europos lyga. Ir tai yra pirmasis atrankos etapas. Sūduvos komanda šiuose pirmose rungtynėse prieš atsakomai mūšį su Turnovo komanda Makedonijoje prisidarė jau nemažai problemų savo žiūrovo akivaizdoje. Smūgis į vartus ir tai jau vienas pavojingesnių epizodų čia. Antram kelinį pirmas pagal mane momentas, kur pramušė Makedonai. Ir vėl Dejanas Blaževskis aktyvus. Jis įmušė tą 11 metrų baudinį, jis pastebimas ir antrajame kelinyje su kamuoliu baudos aikštelės prieigose. Smūgiavo, dabar jis taip pat. Na, o čia Petras Basičius krašte. Radzinevičius paplojo komandos draugams už mėginimą surasti jį baudos aikštelės prieigose. Bet vėl, jau 21 minutės sužaista, o visi tie mėginimai antrajame kelinyje baigėsi nesėkmėmis. Nu, jis nepatogus rezultatas vis dėl to. Ir Makedonai jie savo ramiai žaidžia, ginasi. Rezultatą teigiamą savo turi, o Sūduvą jau reikia skubėti. Blogiausia, kad praleisti yra du įvarčiai, kas komplikuoja Sūduvos situaciją iš esmės prieš atsakomasis rungtynės Makedonijoje, nesvarbu, kaip šios rungtynės pasibaigtų. Žinoma, reikia dabar trūks plyš siekti išlyginti rezultatą ir tik tai po rungtynių galvoti apie tai, kaip žais Sūduva Makedonijoje. Viena aišku, kad namuose tokio scenarijos, tokio rungtynių grafiko ir tokios chronologijos aikštelės šeimininkai nebijotinai nenorėjo. Nu, sunku pasakyti, kaip ten eisis, bet čia namuose jau negeras rezultatas. Vis dėl to vidurio saugai neveda žaidimo, nėra to, kad žais atrodo žaidžia, juda, mąstymų. Gudrumo nėra, Šablinskas ir Kvedukas vis dėlto po traumų neatsigavė. Basičius kamuolys į baudos aikštelę, smūgis į vartus ir nepavyksta pasiekti kamuolio. Nepavyksta pasiekti kamuolio. Dabar puikiai proga pasižymėti buvo, tačiau Baranauskas turėjo, bet netaikuoja jis. Turi kairę muštą. Dešinę bandau. Taip, būtent Valentinas Baranovskis buvo arti to, kad pasiektų kamuolį, jeigu būtų pasiekęs įvarčio Turnovo vartininkui išvengti tikrai nebūtų pavykę. Na, o čia pirmasis keitimas Turnovo gretose. Aikštę palieka Iljo Mitrovas, atakuojantisis saugas, ir jis vietą aikštelėje užleidžia daugiau gynybinio pobūdžio Georgijui Stoilovui. Pagal viską turėtų keitimą daryti, leisti tą vieną polyje, Valskį kraštą, todėl kad kraštai vis dėl to neaktyvus. Na, ko gero, Muhamedas Kdaugas dabar vyriausia kandidatūra pasivaldė. Pagal mane tiek, nes gynėjai nereikalingi, saugai jau įtėjim, mes tų keitimų tikrai daug neturėsim. O per kraštais dešiniam Baranovskis viskas, jau nėra Baranovskio, jau. Labai keista, kad Valentinas Baranovskis toks, kaip jūs, Algimantai, pastebėjote, iškritęs į žaidimo. Kasgi čia? Pavargus žmogus, gal reikia žiūrėti. O čia yra geltona kortelė.
užlaikymą. Laikymą gynėjų gauti Leimonas. Geltona kortelė. Nes būtų pabėgęs vėl, vėl kontrataką, taip kaip pirmam kėlinį antrą įvartį. Vėl būtų tie du polėjai gan aktyvus. Ir protingai žaidžia kiekvieną kartą. Ir saugai padaro pasus tokius, kad čiurnė prieš vienas prieš vieną išėjo. Na taip, čia situacija tokia, po kurios dar ir šansą turi standartinėje situacijoje Turnovo futbolininkai. Po šio epizodo plačiau apie Valentiną Boronovskį mes pasikalbėsime su Algimantu Gabriu, ilgamečiu Sūduvos komandos žaidėjų ir futbolininkų, daugiau nei 40 metų komandoje praleido rungtynės komentuoti man padedantis Algimantas Gabrys. Na o čia svarbiausia dabar išvengti nemalonumų. Didžiausias nemalonumas, aišku, būtų įvartis į mūsų vartus, nepavyksta dėjo Blaževskį pramušti už sėkmingai, nu į kontrataką. Ir Valskis. Nerijus Valskis. Atbėga čia Petras Basičius, Valskis lieka su kamuoliu. Valskis kamuolys atiduotas Hvedukui, Hvedukas puikus, jo žaidimas, smūgis į vartus, gelbsti vartus Stojanas Dimovskis, kuris ir toliau ryškiausias makedonų komandos žaidėjas antrajame kėlinyje. Na ir dabar reikėtų sulikti tuo emociniu pakilėjimu, sulik žiūrovų paramą, sulik pačių žaidėjų pasitikėjimu savimi, tęsti tą apgultį ir labai norėtųsi, kad apgultis pasibaigtų sėkmingiau negu pastarieji Sūduvos bandymai pasižymėti. Nerijus Radžius. Kamuolys. Krašte, čia stengiasi Petras Basičius susigražinti į jį, tačiau to padaryti nepavyksta. Na, kalbėjote, Algimantai, kad Valentinas Baranovskis atrodo iškritęs į žaidimo, kad jis atrodo nebe toks šviežias, nors keista matyti jį tokį. Šiaip šį sezoną Valentinas Baranovskis tuo ir pasižymėjo, kad praktiškai niekada nepavargsta. Šis futbolininkas atrodo lyg dvi širdis turėtų, atrodo lyg galėtų kalnus nuversti vienas pats. Nu, jis pirmam kėlinį gana buvo aktyvus ir tie tokie praėjimai ir reidai, tai žmogus pavargsta, negalima sakyti, jeigu jisai dabar nepasakysi, kad jis stovi, bet jau jų efektyvumas yra netoks, ką jis turėtų daryti, kaip kraštų saugos. Pražanga čia prieš lietuvį. Panašu, kad veido sritį Valentinui Boronovskijui užkabino ranka varžovas, už tai jis yra baudžiamas. 72 rungtynių minutė, 1-2, visi tie trys įvarčiai matyti pirmajame kėlinyje. Labai, labai reikia tikslaus smūgio į Turnovo vartus. Būtina išlyginti šių rungtynių rezultatą. Bent jau išlyginti. Ir čia galva žaidžia Nerijus Valskis. Pataikyti į vartus viskas, galva kur. Ne šalia vartų, bet į vartus reikia. Nepasisekė. Nerijus Valskis ir toliau jis aktyvus, ir toliau jis ryškus, ir matomas Tomas Radzinevičius ir Nerijus Valskis. Žmonės atitinkamai turbūt numeris 2 ir numeris 1 puolime ir pagal ryškumą šiandieną. Gaila, bet nei vienam, nei kitam pasižymėti nepavyko. Vienintelio Sūduvos įvarčio autorius Petras Basičius, kuris 23 rungtynių minutę išvedė į priekį aikštės šeimininkus. Visi kamuoliai vidurio gynėjoje. Vidurio gynėjas savo ramiai likviduoja. Kampinis šį kartą. 12-asis kampinis, galim tik tai skaičiuoti kampinius ir tuo bent pasidžiaugti, jeigu neklystų makedonai savo ruoštų, galbūt vieną, galbūt du kampinius šiandieną ir kėlė. Taip, prie makedonų pavojingi tie kampiniai, bet va, pritrūksta tikslumo. To vieno tikslaus smūgio, kuris... Na ir 12-asis kartas čia, keliant kamuolį nuo kampinio gairelės. Kamuolys lieka mūsiškių kojų zonoje, Kvedukas kelia kamuolį į baudos aikštelę. Ten daug galvų, bet nei viena jų kamuolio nepasiekė. Viens kitam sumaišo ir daug galvų. Būtent abu tie įvarčiai, iš esmės, kuriuos praleido šiandieną Sūduva, kaip jūs pats Algimantai irgi pažymėjote, gali būti tokie, dėl kurių kaltinti iš dalies reikėtų ir Sūduvos gynėjus, ar ne tiek taip, tada, kada neužtikrytai su 11 metrų baudinys, tiek prieš tai? Taip, jie paleido žmonės, neaktyvus buvo,
dengiant ir pabėgo du prieš vartininką ir tada padarė 11 metrų vartininkas antrą. Gynėjai čia krašte davė pramuštą. Tai yra kuo arčiau vartų, tuo arčiau ir dengti reikia, a jie atvirkščiai. 74 rungtynių minutė. Na, dabar jau abejonių nelieka, kad netrukus Sūduvos žaidime ir žaidėjų gretose mes išvysime keitimų, nes laikas jau netrukus ims spausti, jeigu taip ir toliau klostysis tokiu rezultatu šios rungtynės. Sūduvos futbolininkus laikas spaus. Be jokios abejonės tarp tų žmonių, kurie pasirodys aikštelėje arba galėtų pasirodyti, bet reikėtų išskirti polėjus, kaip pats Algimantai sakėt. Vienintelis polėjas ant atsarginių žaidėjų suolo oficialus ir nominalus yra Mohamedas Gdohas. Taip, dabar jau reikia tą, ką stipryti. Slysteli čia. Turnovo futbolininkas vėl laukia pražangos. Jis tos pražangos teisėjas nefiksuoja. Ir makedonai toliau žaidžia savo žaidimus. Makedonai gulė. Makedonai žaidžia gulėdami šiandieną. Ir ypač antrajame kelinyje. Tai reikėti keitės kitokių žaidimų taktikus, nes nesugalvosi. Na, pirmajame kelinėje dar laikėsi ant kojų svečiai, antrajame jau visai palūžo ir po kiekvieno tokio mini stumtelėjimo arba stipresnio vėjelio dvelktelėjimo tiesiog neatsilaiko oponentai, kurie parkrytę labai dažnai išsikviečia medikų pagalbą sugaišinančią dar minutę dvi. Taip, minutė dvi išmuša iš vėžių, iš atakos, viskai pristabdomus, vėl iš naujo reikia pradėti tą žaidimą, užsivedimą. Tai čia niekur nepabėgsi. Čia ne tik makedonai, daug kas. Gudriai reikia žaisti, gudriai dirbti. Na, jeigu mes pirmautume dabar 2-1, pirmautume būtų atvirkštinis variantas. Nu, 2-1 irgi jiem toks rezultatas gal ir tenkintų viską. Bet koks jiem dabar, jie įsimušė įvartį, jie galvoja apie ten. Nu, negalima sakyti, kad jau viskas palaidota. Yra futbolas, yra. Gal Sūduva išvyko geriau žais, mes pagal šių metų rezultatus išvykose geriau dan Sūduva žaidžia, negu namuose. Namuose mėtum taškus. Jo. Taip, kaip tebe būtų, Turnovo komanda šiandieną jau irgi sužaidė savo mastais labai geras rungtynes, tie du įvarčiai yra rimtas jų pasiekimas. Šiaip pagal statistiką vidutiniškai Makedonijos čempionate Turnovo komanda antrą, trečią vietas po čempionato pasidalinusi ekipa muždavo išvykose mažiau nei vieną įvartį per rungtynes ir apskritai per sezoną įmušė 49, o praleido 31. Kai bronzos medalininkam, tai rezultatas įdomus. Įdomus rezultatas. Įmuštų nemažai įmušį, bet praleista ir labai daug jau. Ir jie man ten ir matosi, kad kie Sūduva daug sukūrė tokių momentų, bet tik neišpildė juos, kad paversti įvarčiais. O jie padarė kontratakas gana gudriai ir gavusi taip, kad mes pralaimėm. Prieš šias rungtynes jūs galėjote rasti tą informaciją ir aš ją minėjau pirmajame kelinyje, kad Turnovo komandos vartininkas Stojanas Dymovskis šitas rungtynes pavadino svarbiausiomis Turnovo klubo rungtynėmis šios ekipos istorijoje. Svarbiausios jos yra dėl to, kad Turnovo komanda šiandieną debiutavo Europos klubinėme turnyre, šiuo atveju Europos lygoje, ir debiutas neblogas. Debiutas, kaip ir pastarasis sezonas Makedonijoje, geras, drąsiai galima tai sakyti, mažiausiai noriu įsitikėti, kad tai yra pabaiga šiandieną. Ir pasakyt, kad vartininkas tikrai šiandien tokius... Stojanas Dymovskis. Jo, parodė žaidimą tikrai vertą, kaip sako, aukštų lygio. Ir būtent Stojanas Dymovskis dabar siunčia kamuolį kuo toliau nuo savųjų vartų. Kamuolys daug ore. Nesigauna Sūduvai žaidimų. Nes kamuoliai tokie tik stikiški ir nežaidžiam taip, kad tiksliai galvūtai. Dabar Vilnių gauna jau ir tie vaikai, kur turi greitai paduoti kamuolį futbolininkams, kad šie gražintų jį į žaidimą. Na, gerbėjai, įsiaudrinę gerbėjai, laukia įvarčio laukiame ir mes. Žaidimas sulėtėjo, tai aišku yra makedonų taktika. Dabar būtent jie stengiasi vilkinti laiką, stengiasi kaip įmanoma toliau nuo savųjų vartų laikyti kamuolį ir jeigu galima pagriuvinėti, jeigu galima kamuolį staigiai perimti ir kuo toliau nuo savojų vartų jį perkelti. Valskis, mūsiškių tikslai kitokie.
Bet kontratakas jie gana gudriai daro Makedonai. Jie laukia. Jie laukia savo šanso į mūsų trečią netisakytų. Taip, jie jaučiasi, kad jie kažkur atidirbė tą to. Šiokia tokia, kaip galima ir sakyti, migla į akis šiuo metu, taip, ne? Taip. Lik ir ginamės, lik jau ir baigiam, lik nebesistengsim. Jei tik pagavo kontrataką, tu ir tiksliai išveda saugai. Pastebėjau, kad išveda puolėjus taip, kad jie prieš gynėjus čiut nepabėgė. Na ir kol kas Sūduvos komandoje tik tai vienas keitimas šiandieną. Karolis Kvedukas antrojo kėlinio pradžioje pakeitė Audrių Broką. Daugiau jokių keitimų nėra. Darius Gvildys, komandos treneris. Ir ruošia Sūduvą keitimą. Štai dabar, taip, nusimato keitimas. Ir netrukus aikštėje pasirodys 10 numeris Povilas Kiselevskis, saugas. Nu, Varanovskis. Varanovskis. Radzinevičius buvo ten prie kamuolio ir... Ir kasgi čia? Na, vėl guliai vardininkas, jo, senas vaizdelis. Stojanui Dimovskiui iš tikrųjų reikėtų susirūpinti sveikata, nes ko toliau tuo silpnesnis ir labiau ligotas atrodo jis. Pavargo. Dabar atrodo, kad jau smūgis, po kurio lyg ir neatsikeltų Stojanas Dimovskis, bet nuimkime laiką, aš duodu maždaug 20 sekundžių ir Stojanas Dimovskis, va. Su duvaru ruošia keitimą, Kiselevskis, man atrodo, tai čia ar Šablinska kažkur saugų linija, bet vis dėl to reikėtų ataką tiek į kraštai stipryti. Kiselevskis greičiausiai. Kiselevskis sakraštų savo. Povila Leimona galbūt. Taip, nu Povilas Leimonas gynėjas. Dabar gynime žaidžia. Sunku pasakyti, ką jis, bet man atrodo Šablinska ar tik nekeis, bet tai... Stojanas Dimovskis dabar jau labai ilgai nekyla jis. Nenustepčiau, kad... Makedonai dar ten pagulinės ilgiau, negu mes norėtume. Tuo tarpu čia keitimas. Taip, kaip jūs, Algimantai, ir pastebėjote, Marius Šablinskas palieka iš... Na, jis dar ne kondicijoje, nesitreniravęs kelius rungtynį žaidės. Kaip ten bebūtų, kaip šios rungtynės be pasibaigtų, noriu priminti, kad lygiai po savaitės, Liepos 11 dieną, tai yra jau kitą ketvirtadienį, Makedonijoje Turnovo ir Sūduva susitiks dar kartą, tik tas mūšis jau vyks Makedonijos nacionalinėme stadione, labai įdomus pavadinimas, Filipo antrojo stadione, talpinančiame 35 tūkstančių žiūrovų. Na, o į Lietuvos futbolo A lygą sugrįš Sūduva jau rugpjūčio ketvirtąją, tik tai rugpjūčio ketvirtąją, savo aikštėje priimdami Dainavos futbolininkus. Tai yra vienus iš A lygos outsiderių. Jeigu Marijampoliečiams pavyktų prasimušti į antrąjį etapą Europos lygoje, ko mes labai tikimės ir labai to linkime mūsų komandai, tai Liepos 18 ir Liepos 25 dienomis vyktų tos dvejos antrojo Europos lygos etapo rungtynės. Tačiau apie tą antrąjį etapą kalbėti sunku ir labai anksti, ypač esant tokiam rezultatui šiandieną čia Marijampolėje. Dar lieka laiko, dar reikia žaisti ir čia šansas. Užribis buvo. Bašidžius negreitas, nepraeina kraštu. Baranauskis pavargo. Gaudis toks neužtikrytas, reiškia. O turiu atakus vieną paskui kitą. Šiandien įvartį įmušęs Dejanas Blaževskis, įvartį pelnęs smūgių nuo 11 metrų atžymos, tapo nedidelė išimtimi tradicinėse Turnovo komandos rungtynėse dėl to, kad yra du žmonės šioje ekipoje, Dejanas Blazevskis ir Zoranas Baldavaljevas, kurie muša dažniausiai įvarčius į varžovų vartų šioje komandoje. Ir praėjusiame sezone Baldavaljevas ir Blazevskis įsūdė 34 iš 49 komandos įvarčių. Taigi Dejanas Blazevskis šiandien labai nemaloniai įstojo į tą klubą mūsų akivaizdoje. Štai toks spyris, kuo toliau nuo savųjų vartų. Petras Basičius, Nerijus Valskis, Basičius, labai netikslus perdavimas, čia turbūt buvo perdavimas, reikia manyti, kad perdavimas, vis dėl to Basičius daug rungtynių žaidė į vidurį.
Na, o čia smūgis. Smūgis jau į Pavelo Davydovo vartus. Mes visai pamiršom Pavelo Davydovo ilgą laiką. Jis neturėjo darbo ir Zoranas Boldovaljevas primena jam, kad vartininko paslaugų Sūduvai dar reikia šiandieną, be jokios abejonės. Na, jeigu rezultato išlyginti nepavyktų, tai prasileisti dar vieną įvartį, trečiąjį jau būtų nemalonu tragedija. Būtų, jo, jau nemalonu savo aikštį vis dėl to. Petras Basičius. Basičius nėra greičius, negraštinės. Bet pavyksta mistiškai išsaugoti kamuolį su Povilo Kiselevskio pagalba. Basičių įvartys! Valskis. Nerijus Valskis, du. Nerijus Valskis čia pakelia ant kojų visą Arvi stadioną, pakelia ant kojų. O yra be galimybė, dar žiūrovus, kurių jūs dėje nematote, jie mūsų akivaizdoje, ne kameros perspektyvoje, bet kurio atveju jų čia tūkstantis, jie čia džiaugiasi, jie švenčia antrą įvartį, du, labai reikėjo šito tikslaus smūgio. Ir dabar jau galima pagalvoti apie pergalę šiandieną. Galima, ir jau maloniau irgi, kad važiuoti į svečius bus. Geras stiprus iš už baudos aikštelės linijos pramuštas į dešinį kampą. Arnikas jau buvo bejėgis. Nerijus Valskis, 2-2, 84 minutė. O bėgam dabar, taip, taip, o. Ir dabar su maksimale žiūrovų pagalba. Sūduvos futbolininkai siekia išsiveržti į priekį šio vakaro rungtynėse. Rungtynėse, kurios yra antrosios Lietuvos klubo rungtynės šį vakarą Europos lygoje. Kruoja jau pralaimėjo. Sūduva buvo arti pralaimėjimo, dabar nuo jo nutolo. Vilniaus Žalgiris pradėjo rungtynės savo žiūrovų akivaizdoje. Makedonai toliau žaidžia savo žaidimus šiandieną. Makedonai toliau nesikelia. Makedonai toliau stengiasi ištampyti kiek įmanoma daugiau rungtynių laiko. Rungtynių teisėjas neabejotinai to laiko pridės šiandieną ir rungtynės ties 90 minutė tikrai nesibaigs. Ir keitimą daro, taktinį keitimą, jie išplės lygiasias, kaip bebūt. Tomislavas Ilyvas, gynybos asas, pasirodo aikštelėje žmogus turėsinti sutvirtinti makedonų gynybinės pozicijas. Makedonai keičiasi, makedonai guli, makedonai vilkina laiką, tai yra jų pergalė šiandieną, be jokios abejonės. Geltona kortelė. Reikėjo laukti. Geltona kortelė, suprantu, kad už vaidybą. Už vaidybą iš keitimą daro, jis neišėina. Aleksandras Tenekečiavas. Na, būtent jis ir yra keičiamas. Norėtųsi, kad makedonai tokių geltonų kortelių susilaukė būtų daugiau, nes nuopelnų buvo. Buvo nuopelnų. Nu, jų tokia taktika, jau nepakeisi juos, neišauglėsi, nei dvi kortelį. O, jau su pakilėjimas, o kur reikia. Na ir čia, 84 minutė, Nerijui Valskiui išlyginus rezultatą. Marijampoliečiai turi galimybę paskutinėmis šių rungtynių minutėmis ištraukti pergalę pirmose rungtynėse su Turnovo komanda Europos lygoje. Pirmajame etape perimtas kamuolys. Ir klysta Povilas Kiselevskis. Vėl šioks toks štilis, bet neabejotinai trumpam. Nu, jau dabar ties reikia taką kilt. Vidukas. Reikia leisti į polimą. Ūgė. Petras Basičius. Ir dar viena geltono kortelė. Geltonų kortelių lietus rungtynių pabaigoje. Dabar jau tokia užsidirba Dejanas Blaževskis. Antrojo Turnovo komandos įvarčio autorius. Nu, čia teisėjas padiskutuoja ir su Maksimilianu Uge, kuris, matyt, nerinko žodžių viename iš pokalbių su teisėju. Perspėjimas yra Uge. 88 minutė. Labai nepatinka bent jau man tie žaidimai be kamulio ir be veiksmo aikštėje. Na, jei teisės dar pridės papildomų laikų. Na, manau, kad 4-5 minutės kaip minimum. Na, turėtų už tą vaidybą. Už vaidybą. Ir yra laiko, dar yra laiko. Tiek atakos turi būti, jie dabar gynėjai tarp savęs žaidė. Maksimilianas Uge. Petras Basičius čia toliau nuo savo aikštės pusės.
Nu, žinoma, reikia ir atsargos, negalima pamesti galvos šiame epizode. Kelkis, kelkis, Dejanai, kelkis. Dejanas Blaževskis. Šį kartą krinta jau ne nuo smūgio, šį kartą krinta nuo kamulio. Radzinevičius siekia susigražinti kamulį, to padaryti nepavyksta. Prasidėjo jau 89 rungtynių minutė, laikas tirpsta. Sūduva siekia trečiojo įvarčio, galbūt pergalingo šiandieną Maksimilijanas Ūkė. Dabar jau ilgais, jau reikia kabinti į baudos aikštelę, bandyti. Na, jie bando daginimė vien. Nu, va. Dvi trečiosios vietos savo nacionalinėse pirmenybėse Turnovo Makedonijoje. Praėjusiame čempionate Sūduva Lietuvos A lygoje, praėjusiame čempionate ir dviejų bronzininkų dvikovoje. Šiandieną vėlgi lygybė. Kaip dabar gaila? Kaip dabar gaila dėl tų klaidų pirmajame kelinyje? Tų klaidų gynyboje abiejų, kurios pasibaigė dviem įvarčiais į Sūduvos vartus. Basičius klaidina. Ir... Šioks toks blikstelėjimas. Nu, 3 prieš 4. Aišku, Makedono irgi pabandys. Žinoma, kad pabandys. Nu, dar vieną ruošę keitimą Makedonai. Laiko. Marijanas Taševas. Ir vėl. Nu, ką čia buvo sugalvojęs Petras Basičius, Algimantai, gal jūs suvokėte? Na, man sunku suprastis, kaip jie nori į Valskį atiduot kamulį, tačiau kažką netėjo. Keitimas Makedonų gretose, 22 numeris. Zoranas Boldavljevas palieka aikštelę. Šiandieną Zoranas pasižymėjo tuo smūgiu į Pavelo Davidovo vartus 29 minutė. Na, okei, čia Boldavljevą Alanas Ješarovskis, saugas. Jo, ataka darė. Ir septynios minutės pridedamas. Štai toks. Atsakymas iš teisėjo pusės. Ir šiokia tokia satisfakcija, kalbant apie visas tas Makedonų nesąmonės antrajame kelinyje. Akivaizdu, kad reiškia teisėjas. Na, o čia geros žinios iš Vilniaus. Vilniaus Žalgiris priekyje 1-0 rungtynėse su St. Patrick komanda. Ten pirmasis kėlinys, ten sužaista kiek daugiau nei pusvalandis. Tuo tarpu čia tiksi pridėtas, teisėjo pridėtas laikas. Ir 7 minutės yra užtektinai daug. Dar nemažai reikia paruošti tą, ką reikia padaryti. Dabar mes tik tokį mėtymą. Desperatiškai, tik kaip nors ten įmėsime. Ragina žiūrovai. Maksimilijanas Ūkė. Skuba jis. Krašte Basičiui buvo skirtas šitas perdavimas, bet adresato jis nepasiekė. Dabar fiksuojama pražanga. Panašu, kad įtikino Aleksandras Varjolovskis teisėje, jog buvo prieš jį pažiūrėtos taisyklės. Petras Basičius stovi prie eilinį kartą parkritusio Varjolovskio ir žiūri į jį netgi su gailėčiu akise toks įspūdis. Nu, su gailėčiu žiūri, užkabino nenorėdamas, tačiau bauda yra bauda, teisėjas užfiksauja. Vis tie patys du, na... Tokia tendencija įdomi šiandieną, žiūrinti tas rungtynės, kuriuose rungtyniauja Lietuvos klubai ir rungtynės, kurios prasidėjo eilės tvarka. Kruoja pralaimėjo 0-3, čia lygiosios, Vilniuje, Vilniečiai priekyje. Galim sakyti, kad labai gerai. Varjolovski, vejasi Varjolovskis, Valskis ir Valskis baudžiamas geltona kortelė už vaidybą. Vaidybą. Valskis baudžiamas geltona kortelė už vaidybą. Na, Algimantai, nelabai įdėmiai žiūrėjo šitą epizodą konkrečiai, kalbant apie Valskį. Buvo vaidyba? Vaidyba, pasakyt, kad tiksliai ar jis vaidino ar nevaidino sunku, jisai krito, bet tai jis negali neprašytų 11 metrų, bet jis jie sufiksavo, kad vaidyba tokia. Na, žmogus neišlaikė lysvarus, ar ką kamulys jau buvo pabėgęs, jis nevaldė. Jį nelėti tais. Tiksi,
tiksi teisėjo pridėtas laikas, maždaug 3 minutės sužaistos čia, neturiu oficialaus rungtynių laikrodžio, viena aišku, kad čia šiandieną laiko dar yra įvairiems scenarijams ir posūkiams. Basičius į baudos aikštelę keliamas kamuolys ir čia labai jau netikslus smūgis. Leimanas. Kelkis, stojamas Dimovskis, dabar jau griūna lygioje vietoje, nieko ten nebuvo. Na ir prašo atsižvelgti į tokius varžovų griuvinėjimus treneris Narius Gvildys rungtynių arbitrų. Na, kartą jau buvo atsižvelgta. Kartą buvo atsižvelgta, kada Aleksandras Varjolovskis nubaustas geltoną kortelę už eilinį laiko tampimą. Šiandien, nepaisant to, kad rezultatas yra lygus 2-2, Sūduvos pranašumas yra matomas. Algimantai, sutiksite? Pranašumas matome ir momentai, tų momentų buvo tikrai nemažai. Vartininkas labai gelbėjo. Galų galėtė patys kampiniai, 12-2. Ir kampiniai gelbėdavosi tik jų gynėjai. Ir čia pasieks kamuolį. Pasiekė. Pasiekė, tačiau netikslus padavimas. Tai... Sūduva iniciatyvą turi ir tikslumų, kaip sako, meistriškumo ir gali... Vėl į baudos aikštelę Basičius. Ten toli Valentinas Baranovskis. Ir klaida. Jau nepaėgė jis. Valentinas Baranovskis, kaip ir pažymėjo Talgimą, atrodo jau pavargęs. Jau jis atiduoda paskutinį. Pavyksta dar kartą susigražinti kamulį. Visi makedonai gynyboje išskyrus vienintelį polime dar pasilikus ir kontratakos laukiantį oponentą. Tai yra Dejanas Blaževskis. Stojanas Dimovskis. Na, Stojanas stojasi ne pagal vardą. Sunkiai ir lėtai. Lėtai, ramiai. Yra žaidimas. Liko maždaug porą minučių šiandieną futbolo, kurį stebėdami mes vėlgi nuotaikų kaitos neišvengiam. Džiaugiamės išsiveržę į priekį, liūdėjom, kada buvo išlygintas rezultatas. Dar labiau liūdėjom, kada 2-1 rezultatas pasidarė po 11 metrų baudinio, kurį realizavo Dejanas Blaževskis. Ir sužibusi viltis laimėti po Nerijaus Valskio tikslaus smūgio 87 minutę šiandieną. Ta viltis šiandien iškovoti pergalę vis dar gyva, tiesa, dabar jau reikia paskubėti, norint dar kažką nuveikti šiandien. Taip, reikia tikslaus smūgio į vartus. Jeigu rungtynės taip ir pasibaigs, Algimantai, prieš atsakomąsias rungtynės, kokių patarimų jūs duotumėt Sūduvos futbolininkams? Aš du patarimų, kaip yra treneris, tam duos patarimus. Paprasčiausiai. Jūsų išvalgos, ko trūko? Paprasčiausiai ten gali būti lengviaus priešininkų aikštį žaisti, todėl bus ten kitas žaidimas. Ir rezultatas, kaip sako, jiems palankesnis, tačiau išvyko bus geriau žaisti. Sakot geriau, kodėl? Taip, todėl, kai jie prie savų žiūrovų vėlgi taip žaidžia namuose, išvyko jie dabar atvažiavę, jiems reikalingas vatos rezultatas, kus jiems yra parankus. Sakot, paskui saugosis ir ne? O paskui kitaip gali būti, yra du. A viena paskutinių į progų, čia Nerijus Valskis. Į baudos aikštelę prašoka kamuolys pro vieną makedoną, tačiau galiausiai lietuvio Tomo Radzinevičiaus jis nepasiekė. Tai va, o Sūduva ten gali būti lengviau žaisti. Kadangi... Ir čia Dejanas Blaževskis. 2-2 ir geltona kortelė. Ko gero paskutinysis stambus įrašas šiandieną. Na, tai čia išvykų mes nesakykim, kad mes viską praradę čia namuose. Žinoma, reikia laimyti, reikia kitokių rezultatų, bet nieko nepadaryti. Čia yra žaidimas. Ir išvykų, aš tikiuosi, kad Sūduva tikrai išanalizuos tą rungtynės, ko trūksta. Ir tikrai gali laimyti. Todėl, kad ir šitie ateis jau ir į formą gal geresnė ir Kvedukas, ir Šablinskas vidurių saugai labai šiandien nebuvo tų, ką jie galėtų daryti ir vis žaidimą. Geltono kortelė užsidirbo Darius Isoda, penktasis numeris Sūduvos komandos gynėjas. Na, dabar dar turėtų čia Makedonijos komandai suteikti šansą atakuoti keliant kamuolį į baudos aikštelę. Rungtynių teisėjas. Kaip jūs galvojate, Algimantai, leis rungtynių teisėjas dar šitą epizodą išvysti? Nu, pagal viską turėtų leis. Na, ir tai ko gero bus paskutinis epizodas, tai didžiausia pergalė dabar būtų neprisidaryti problemų, tai yra neprasileisti. 2-2, ką padarysi, bent jau ne vienas du, ir tai yra viskas. Ir tai yra viskas. Nu, ką, lygius.
Patenkinamas rezultatas, tik nesakau geras, bet patenkinamas. Šiandien 2-2, šiandien Sūduva pergalės neiškovoja, bet ir nepralaimi, bent jau tiek, nes antrajame kelinyje buvo galima gaščiotis dėl to, jo galimybę pralaimėti yra. Šias rungtynes jums padėjau stebėti aš, Karolis Tiškevičius, su manimi. Darbą prie mikrofono dirbo Algimantas Gabrys, garsus treneris, garsus žaidėjas, Sūduvos komandoje praleidęs daugiau nei 40 metų. Ačiū, Algimantai, man buvo didelė garbė Ačiū. Prie jūsų su mikrofonu šiandien atsisėsti. Gerai. Viso geriausio. Viso iki.